Dievo karalystė tai pokylis, į kurį visi esame pakviesti. Tik ne visi norime priimti kvietimą, sakė popiežius Pranciškus antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Jėzus kviečia savo artimiausius draugus, o jie jį atstumia. Ognuno di noi pensi nella mia vita. Quante volte ho sentito l'ispirazione dello Spirito Santo di fare un'opera di. Kiekvienas pagalvokime apie savo gyvenimą, sakė Pranciškus. Kiek kartų jaučiau šventosios dvasios įkvėpimą padaryti gerą darbą, sutikti Jėzų darant tą gerą darbą, melstis, keisti gyvenimą, atsisakyti to, kas jame negera, ir vis surasdavau pasiteisinimą, kad tik nereikėtų priimti kvietimo. Į dangaus karalystę pateks tie, kurie neatmes kvietimo, kalbėjo popiežius. Jėzus yra geras ir gailestingas, bet jis ir teisingas. Jei tu iš vidaus uždarai savo širdies duris, jis negali jų atidaryti. Jis gerbia žmogaus širdį. Atmesti Jėzų tai užklesti iš vidaus savo širdies duris, kad jis negalėtų įeiti.